Iš Jonavos Linas atvažiavo, jau hitrikė, tik tai skėdai netie, pirštinių dar nėra. Tie čia veiktailą varysiu ten su batais. Greit 18. Nu, po truputį sezonas įsibėgėja. Įsibėgėja kurio prasme? Jeigu seniau važiuodom valandai, o to važiuodom dienai, o dabar jau dviem dienom. Su nakvynė. Mindaugas norėdavo valandai, o visi plaukdavo dieną vis tiek. Tik tai, kad diena būdavo iš dviejų, iš trijų valandų. Artur, ložas nami. Irgi hidrikė, visi pasipuošė, pasiruošė. Iš pradžio, didžiausia problema vasario mėnesį plaukiant dvi dienas iš eilės yra išsidžiavint aprangą. Reikia labai gero džiavinimo įrenginio. Apranga, Mindaugą iškvies problemą. Apranga yra. Vyrai dedas ir šlapia. Jo, nes šalta tik žemo, vyram tik maloniai vėsų. Taip, kad šitas šlapia hidrekas ne problema. Niekada nebuvo problema. Niekada nebuvo problema. Nu ką, bėgam į vandenį. Smagus takelis į jūrą. Bet žiūrėkit, ką norėjau pastebėti. At kartais kebra sako, ai, naujas aitro modelis, mes dabar visgi laukiam Sonico ketvirto. Pasakiau, negalėjau pasakyti. Sako, senas geras toks pat kaip ir naujas, nieko ten nesiskiria, tik spalvos. Tai va, žiūrėkit, čia matot trijų kartų ėjimo takelius. Tai yra pirmos kartos, vat atrodo maždaug jau tokia jau būklė, tada yra antros kartos ir dabar trečios kartos. Ir kuris takelis jums smagesnis? čia buvo pardaviminis video, nežinau, kokį rezultatą tas duos. Bet gal sakau, tai jūs įkvėps rinktis naujausią, geriausią, smagiausią, kokybiškiausią įrangą. Na, pakviliot norėjau, iki. Va, Aurimai, matai? 18? Aš kelsiu. Kai jau nuo kopos pasirodė, kad Linas 13 kelia, galvoj, blemą paskusiu. Bet ne, Linas irgi 18. Sako, žinojau, kad Aurimas žiūri. Ir Linas dar sako, žiūrėk, Mindaugai pučia. Tai va, žiūrėkit visi, pučia. Tiem, kas nežino, Aurimas yra toks mūsų draugas, kuris labai mėgsta kaituoti ir daug kaituoja. Meškio tėvas, kaip sako Linas, bet jisai dabar negaluoja. Jis serga liga, kuri vadinasi šeima, išvažiavo į kalnus paslidinėt. Nu, tikimės, kad jisai greit pasveik ir grįš. O mes su Linu turim labai stiprų imunitetą, lygos neima. Varysim plaukt. Ta pati vieta. Kaitas man ne tas pats. Linda irgi. Pala, ai, Linas tada kėlė 18. Linas tada nepabūgo 18. Tai Linui bus tokia pati diena, o man gal bus kažkas kitaip. Nu ką, pasižiūrim.
Kas sakė, kad negeras? Nesuprantat. Buvo labai geras šou. Ir už tą šou mes turim padėkot Ritai. Rita šiandien vaikus net buvo palikus ir visą dėmesį skyrė filmavimui. Bet ką noriu pasakyti, Rita šiaip šaunuolė dėl to, kad oras plaukt vandenį visai yra geras, bet stovėt ir filmuot ir nėra taip smagu iš tikrųjų. Ir lipt ant akmenų, šudytis gyvei. Ir jinai vakar atstovėjo su vaikais ir šiandien. Bet noriu pasakyti, kad Linas Rita vežasi ne tam, kad tik tai jinai filmuotų. Rita iš tikrųjų laukia tinkamesnių sąlygų ir jeigu žiūrėsit mūsų filmus, pamatysit ir Rita ant vandens. O žinau, kad šitam video, ko gero, jūs sakysit, kad Mindaugai, tu nieko nemoki, Linas tai gražiai plaukia, o tu tai ne. Iš tikrųjų, aš vėl norėčiau kaltinti Ritą, nes Linas jai moka, kad jinai filmuotų tik Liną. O man šiandien sekės labai gerai iš tikrųjų, bet aš mačiau filme, mačiau, kad viską, ką aš gerai dariau, jinai ištrynė ir paliko tik tais blogus kadrus. Savus paliko, už babkų. Jo, tai smagi diena. Nežinau, kodėl jūsų nebuvo. Beje, labai noriu, kad pažiūrėtumėt vų lentelę šiandienos. Labai, labai gražiai atrodo vų lentelė. Vienas dalyvis. Gerai, bičiuliai, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot, smagu, jeigu įdomu ir atsiprašau, jeigu kas netaip. Dėl visko, kas netaip kalba, Rita, ne jūs? Ne, Rita nekalta. Aš įsivaizduoju, kad jo, tą patį per tą patį žiūrėti, nėra labai faina. Bet jo, šiais metais aš galvoju tą tokį galbūt serialą Vėjo šeima pratest. Ir turėtumėt pamatyti, nes mūsų šeima iš tikrųjų yra didelė, ten yra ir teta Kristina, ir prosenelis piratas Linas dar vieno kojas. Tai ten veikėjų yra labai daug ir manau, kad per šį sezoną galbūt susipažinsit su mūsų kompanija. Tai, o ką, atnešėt cepelinų. Čia man cepelinai? Aš norėjau virtų bulvių cepelinų su mėsą. Gerai, tai valgysim, ką turim, sėdam, vakarieniaujam. Tai iki.